Apie ką čia iš tikro bus video, aš nežinau tiksliai. Man palinkino ir šitą. Ir aš pirmas 2 minutės gal paklausiau. Ir man pasirodė čia gal biški wild irgi tema. Bet čia jau bus biški kitaip gerai. Tai Laisvos visuomenės institutas. Profesorius daktaras Andrius Narbekovas. Naujųjų gyvybės pradėjimo technologijų iššūkis žmogaus orumui. Ir čia stano nebus, ne, bet čia yra naujųjų gyvybės pradėjimo technologijų iššūkis žmogaus orumui. Tai mačiau tokia jo. Sveiki visi, iš tikrųjų iš tų praktikų, kurie anksčiau nuskambėjo. Tai tokie empiriniai įrodymai. Mano mama išgyveno vos ne 100 metų, todėl kad 6 sūnus augino. Tai man atsakymas yra. Dabar iš tikrųjų mes ruošiamės tam advento laikui ir vis kalbam apie tą Jėzaus Kristaus antrąjį atėjimą. Ir ten yra pasakyta, sako, bet ar atėjęs į žemę jis dar suras tikėjimą? Tai iš tikrųjų ne poterių mūsų klausinės, bet aš galvoju, jis žiūrės, kiek mumise išliko žmogaus, kiek mumise išliko žmogiškumo, nes tikėjimas yra tai, kuo mes gyvenam. Beje, už jo nugaros yra krizinio neštumo centras.lt svetainė parašyta. Kaip mes gyvenam. Ir manau, kad šitos technologijos, apie kurias aš dabar kalbėsiu, ypač dėkingas esu prieš tai buvusiems. Tai kalbės apie technologijas kažkokias. Sudėliojo visą tai, nuo ko mums reikėtų naujas atsispirti, ypatingai tiems, kurie ir kodėl jiems reikia atsispirti fundamentiniais mokslais, bet nepažiūri truputėlį, kas vyksta ten aukščiau. Savo pranešimą turiu pasakyti, iš esmės pakeičiau arba jį papildžiau šią naktį, nes ryte radau gerą straipsnį. Ir bet pamatysit kokiam nemoksliniam leidiny, bet tuoj pamatysit, ką aš norėjau pasakyti. Iš tikrųjų, šiais laikais, čia citatos iš to straipsnio, šiais laikais medicina gimdymą pavertė medicinine procedūra, kuri kartais vyksta natūraliai. Okay. Gimdymas yra natūralus procesas, kuriam kartais reikia medicininių intervencijų. Čia visą tai galime ekstrapoliuoti į tai, kaip gyvybė atsiranda. Kartais reikia pagalbos. Gimdymas man yra sakralus, reikalaujantis daug pasiruošimo iš savęs pačios, o ne tiesiog atsakomybės numetimas gydytojams. Gerai, gimdymo sakralumas. Ką būtent reiškia sakralumas, tas tikėjimo pusės sakralumas? Ta žodis, kas yra sakralus? Susijęs su religijos šventybėmis. Nu, tipo jo religinis dalykas, gerai. Aš iškart nepritariu tam, kad gimdymas yra sakralus dalykas, nes aš netikiu religiją. Man atrodo, viskas tas yra tiesiog žmogaus sukurta nesąmonė, tai man tas neegzistuoja. Kad gimdymas, kad šiais laikais medicina gimdymo pavertė medicinę procedūrą, kuri kartais vyksta natūraliai. Aš nieko blogo su to nematau. Labai daug dalykų, kurie buvo anksčiau tipo nemedicinė procedūra, buvo gan rizikingi, žmonės mirdavo, todėl mes daug ilgiau gyvenam, daug sveikiau gyvenam dabar. Aš nematau nieko blogo iš to, kad dabar gimdymas yra medicinė procedūra. Tai duoda didesnius šansus, kad moteris gimdant vaikus pati nemirs ir vaikai nemirs. Aš nematau problemų su tuo, jisai mato problemą, nes jis, kaip vėliau sako, sakralumas jam svarbu. Gimdymas yra natūralus procesas, kuriam kartais prieikia medicinių intervencijų, nu, sure. Bet kuo mes saugiau tą padarysim, tuo geriau, aš nematau čia problemos. Ir tada jisai sako, gimdymas man yra sakralus. Man nesvarbu, kas gimdymas yra tau. Nes aš noriu dalykų žiūrėti objektyviai, o ne subjektyviai, žiūrėti kažkieno nuomonę. Nes vienam yra sakralus, kitam nesakralus. O man atrodo, mes turim mediciną neveltui. Jinai padeda daug daugiau žmonių negu religija, bet kada padėjo, actually padeda. Tai man atrodo, religija ir mokslas yra tikrai daug geresnis dalykas negu man yra sakralus ir tai turėtų būti tik natūraliai, man tai ne argumentas. Incoming gal, bet aš dabar adresuoju tas, kas parašyta, it's fine.
Jeigu tu su religijom nedraugauji, gal galėtum ritualą kokį atlikti for fun, kokį black magic? Why? Kokį? What? Ir kodėl Cezario pjūvis yra abjūzinimas? Čia jo, Godą tą paklausė. Realiai, žodin paklausė. Aš tai tą perskaičiau. Nes greičiausiai tai yra saugesnis dalykas. Daug lengvesnis gal net moteriai. Ir paskui kokybė gyvenimo gal netgi tau ten neištampo viso organizmo ten. Tai kas su to blogai, jeigu kuo daugiau norėtų tą daryti? Vaikui nenatūralus. O koks skirtumas, kas yra natūralu? Mes kalbam apie tai, kas saugiau yra. Kas saugiau ir galbūt dėl to renkasi, nes ir saugiau ir lengviau. Natūralus gimdymas yra geriau vaikui, kur tas pasakyta buvo. Okei, okay, aš visiškai čia nepasitikėčiau tavo žodžių, gal taip ir yra, bet aš noriu pamatyti statusus. Kada vaikai on average sveikiau gyvena, labiau išgyvena, nežinau. Aš actually šito jau nežinau. Aš nepasitikėsiu čia, bet nesakau, kad priešingai yra, bet man reiktų pamatyti duomenis tos jau kaip bebūtų. Kai kurios planuoji šitą, tas kaip Cezaris. What is this? I never mind. Einant per gimdymo takus vyksta tam tikri procesai ir nifiga nei saugiau. Einant per gimdymo takus vyksta tam tikri procesai ir nifiga nesaugiau, tai Cezario pjūvis nesaugiau. Ar tu tą sakei? Iš vis kaip o kaip pas mūsų Cezario dabar yra? Gali pasirinkti moteris, ar daktarai paskiria, kai mato kažkokią riziką nuo natūraliam tam gimdymui? Kaip yra situacija? Gali rinktis, jo. Okei. Okay. Įdomu. Žinau, kad kai natūraliai gimdai, gali daug ką pasitemti ir susigadinti. Pažiūrėsi, pasidaręs akių korekciją, gali plyšti ten kažkoks raištelį dėl stumimo. Aš labai daug stumiu ir man nieks neplyšė, by the way. Ai, bet ne apie tokį stumimą kalbam turbūt. Pats gydai gimdymo namų pirmiausia rekomenduoja gimdyti natūraliai dėl kažkokių perdodamų bakterijų per motinos gleivės ar kažkas tokio, bet jeigu reikia daryti tą cezarį. Ai, tai okei. Okay. Aš man darė, nes vaikas niekaip neapsivertė, bet absoliučiai visi gydytojai sakė, kad geriausia yra. Okei. Okay. Okei, okay, that's fine tada. Gali pasirinkti, alter, pas mus, okei, okay. Okei, šito nežinau, biškai daugiau informacijos, gerai, tvarkoj. Ar čia pasikeičia mano nuomonė, apie kažką, ne, nes jis dar kalba ne apie tuos dalykus. Okei, okay. Jo, atrodo, ne, tik sakralumas čia man visiškai yra relevant, jo, šitas lieka. Realiai gimdomas yra natūralus procesas, kuriam kartais prieikia medicinį temes. Ok. Ir šitas, ok. Dar paminėti reikia turbūt tą dalyką, kad turbūt, kai mes sveriam pliusus ir minusus, kas yra geriau ir kas ne, turbūt dar kitas dalykas yra. Kai kurios moteris galbūt net neturėtų vaiko, jeigu nebūtų pasirinkimo Cezario pjūvį darytis. Tas turbūt irgi reiktų pasvert dar. Nes mes čia pasvėrėm, vaikui yra geriau natūralus gimimas. Okei, okay. Bet jeigu mama, tipo, nu, moteris to visiškai nenori, tai visiems geriau turbūt bus ir moteriai, ir vaikui, kad geriau gautų Cezarį ir gimdytų, negu iš vis net negimdytų. Tai čia irgi turbūt reiktų atsižvelgti ir į tą gal. Yeah. Nes moteris, jeigu renkasi, dabar daug daugiau Cezario pjūvių turbūt yra tam priežastis psichologinė ar kažkokia iš jų pusės savanaudinė, nesvarbu, bet tai gali būti irgi likties dalis, kurias negalima ignoruoti, jeigu mes taip jau žiūrim. Tai gerai, bet kol kas, jo, okay, tiek, 2 minutės pažiūrėjau, 10 minučių kalbų, gerai, žiūrim toliau. Apie ką jie čia actually šnekės. Ir dvi patirtys gimdymo ligoniniai, sako, jame nėra gyvasties.
tokiu sakraliu momentu tu atsiduri to... Donorių lytinio apvaisinimo visiškai nebus natūralios atrankos. Natūralios atrankos jau senai nėra, iš esmės, tokios, apie kurią tu kalbi. Nes mes pažabojom gamtą visiškai jau ir... Yeah. Nebuvo paaiškinti, tais laikais tai nebuvo paaiškinimo dalykas. Tėvus daro, ką nori, bet kunigas remini, kad suplanuotas Cezaris nuima tą sakralumą. Jo, aš šičia tai net nėra jokio pateisinimo. Sakralumas kaip argumentas iš viso neturėtų jokioje diskusijoje niekad egzistuoti. Tik totalos idiotai tą daro. Gerai. Tokioje aplinkoje, kuri yra šalta, tuščia, mechaniška. Ir dar tau trukdoma natūraliam procesui. Turi gulėti būtent taip, kaip jiem patogu, tau prakerpa vandenis nuleidžia, ko iš tikrųjų dar daryti nereikia. Ir moteris, kuri gimdo, jinai neturi galimybės atsiduoti savo kūnui ir valdyti gimdymą. Jis pakeitė kitą skaidę, aš noriu paskaityti dabar dar kartą. Gimdymas ligonė, jame nėra gyvasties, nieko nereiškiantis sakinys iš esmės. Tokių sakralių momentų atsiduria tokioje aplinkoje, kur yra šalta, tuščia, mechaniška. Visiškai apeliuoja tik emocija, čia joks argumentas. Tada dar trukdoma natūraliam procesui, grimo poza, prakirpti vandenis, ko daryti tikrai nebuvo būtinybės. Čia turbūt galima priimti tą šiurnų, nes tai nėra natūralus dalykas. Bet ilgi, pliusai, minusai, čia yra kita tema. Nėra atsidavimo savo kūnui ir gimdymui, visiškai ne argumentas. Bet ilgi, kai iš religinės pusės, kurie argumentus, kaip tau atrodo, kaip turėtų būti pagal kažkokias knygos parašytus įstatymus ir nustatymus. Absurdas, tai nėra argumentai. Tai yra tiesiog tavo nuomonė, eigės, bet man neįdomi niekieno nuomonė, kai mes kalbame apie tokius dalykus, eigės. Duomenis, skaičiai, pliusus, minusus galime sverti, ne apie sakralumą šnekėti, kad kažkam nepatinka, nes jo religija prieš tai nusiteikus. Tai nėra argumentas. Galimybės atsiduoti. Jame yra gyvasties, jo, prastas vaibas, pasenitėsio. Gerai, o jeigu tą aplinką mes papuošim biškiuką, tai padarysim fuangšiai, kaip ten tas yra, medelį pastatysim, pinigų medelį ant staliuko pastatysim, gražius tapetus, uždėsim gero vaibą muzoną, porą smilkalų padėksim, ar tada gyvastis atsiras, ten nebus nei šalta, jau nei tuščia, nei mechaniška, bus labai jauki aplinka, tipo... Bet čia yra ant tiek subjektyvus dalykai ir kai tos subjektyvus dalykus dar semės iš religijos, tai visiškai lūsna mane tokie argumentai, nes ten nėra argumentai niekam. Penkšui, kažkokie jo ten. Savo kūnui ir valdyti gimdymą. Ir jis sako labai svarbius dalykus, sako, mes pamirštame į savo gyvenimą pažiūrėti iš aukščiau. Kaip vertinam save taip logiškai ir materialiai mąstanti. Tokia yra mūsų visuomenė. Ir netičiukai, sako, ateina tada, kada reikia. Ir pas tuos tėvus, pas kuriuos reikia ateiti. Gerai, kas matomas jo problemas čia su paskutiniu punktu? Gerai, pirmas, esam didelio paveikslo dalis. Tipo, mes esam mažai kažkokio paveikslo dalis. Mes pamirštame į savo gyvenimą pažiūrėti iš aukščiau. Galima turbūt taip sakyti, žiūrint iš kurios pusės, gal kartais tikrai žmonės labai susikoncentruoja į save ir nepažiūri big picture, bet jis man atrodo ne apie tą kalbą, jis man atrodo kalba apie tai, kad Dievas kontroliuoja viską ar ten kažkas ir mešia tiesiog puzlės detalės, žinai, kas yra absurdas. Kaip vertiname save taip logiškai ir materialiai mąstantį? Aš nežinau, ką čia reiškia. Kaip vertiname, nežinau, ką tai reiškia, bet tada trečias. Netičiukai ateina tada, kada reikia ir pas tuos tėvus, pas kuriuos reikia ateiti. O kaip prievartos aukos tada? Netičiukai ateina tenais irgi, nes pas juos reikėjo ir tai buvo Dievo valia, ne? Ir čia mes iš karto sueinam į tuos argumentus, kur kai tu priskiri atsitiktinumus ar nelaimingus atsitikėjimus Dievui, kai tu priskiri viską savo tikėjimui ir Dievui, racionalės nelieka. Tu viską tada gali racionalizuoti ir pateisinti. Vaikai kenčia, nes organo negauna, o tokia Dievo valia, kaip ten praeitą laidą žiūrėjom 12 valandų į dieną ant dialysis aparatų sėdi vaikas ten 3 metų, o tokia Dievo valia, mes esam už natūralumą, dar ir organo jam neduokit, nes taigi tai nėra natūralu, nėra sakramentalu, nu, jie gal taip nesakytų iš tos pusės, bet esmė yra ta pati, kad čia, kai tu vertini, kai tavo tokios vat, vertybės nusistatymai ateina iš religijų, tai jie nieko verti yra. Nes tu va tokius sakinius pasakai, kur ateina tada, kada reikia. Ne, nebūtinai.
Kai kuriem jie visiškai gyvenimą sugadina. Galbūt kai, pas kai kuriuos, galbūt jeigu to netičiuko nebūtų, praeitų 2 metai ir 3 metai, jie galbūt būtų geresniuose santykiuose, geresniai finansiniai vietoj, ir jie tada turėtų 3-4 vaikus galbūt. Čia absurdiškai daryti va tokią prielaidą, čia, kurią tu pritaikai tada visiems, kad netičiukai pas visus ateini tada, kada reikia, ir pas tėvus, pas kuriuos reikia ateiti, čia yra nesąmonė, čia yra visiškai nesąmonė teiginys. Mes galvojam kitaip. Nėštumo ir gimdymo periodas turi milžinišką įtaką vaikui. Girdėjom keletą pranešimų. Besilaukiančios mamos būsena ir santykis su vaiku iki jam sueis 3 metai yra tarsi vaiko pasąmonės pamatas. Ta matėm gražiai parodyta to medžio šaknyse. Čia aš turbūt net nesiginčiu, aš net nežinau, ką čia pusė iš tų žodžių reiškia. Nu, tipo, anyway. Paskaitykite šiandienos Delfyje straipsnį būtent apie patirtis, kuomet moteris kalba apie gimdymą ir nėštumą kaip apie sakralius dalykus. Kaipgi dabar galima kalbėti apie gyvybės pradėjimą, kur turbūt sakralesnio dalyko mes nesurasim. Sorumas. Iš tikrųjų, žmogaus orumas jisai puikiai žino mes, bet tą gali pripažinti kiekvienas žmogus, kuris turi proto. Oh, no. Kad mes esame kitokie, kad mes esam sukurti pagal Dievo paveikslo ir panašumą. Ir visa tai, kas vyksta su tuo žmogumi, turi būti pagal jo orumą. Taip sako tavo religija, kuri neturi jokio objektyvaus argumento, jokio objektyvumo. Taip sako tavo religija. Kai sako, žmogaus orumas kyla iš to, kad Dievas sukūrė žmogų, kaip buvo savo paveikslą ir panašumą, nesukūrė Dievas žmogaus. Tai yra tavo religija, tai yra tavo tikėjimas. Ne objektyvumas, kad Dievas sukūrė žmogų, to labiau pagal savo paveikslą ir panašumą. Kai mes kuriam argumentus iš religijos, prasideda nesąmonės. Ir čia yra visiškai nesąmonė, nes ne Dievas sukūrė žmogų. Žmogus atsirado iš evoliucijos, nu, pro evoliucijos procesą. Kaip ir visa realiai gyvybė. Tai kad čia, ok, tas iškart atkrenta. Tai kai tu darai prielaidą, kad žmogaus orumas yra dėl to, kad Dievas sukūrė ir tada jis turi daryti, kad atitiktų, tai yra nesąmonė. Nes tu padarai pirmą blogą prielaidą, iš jos darai antrą irgi bus nesąmonė. Tai jeigu reiktų apibrėžti tada žmogaus orumą, turbūt mūsų visuomeniai, kaip mes galvojam, tai kyla iš žmogui suteikiamų teisių, laisvių, kad žmogus galėtų egzistuoti, nežeminamas, galėtų gyventi kaip nori savo gyvenimą, ten, nu, oriai, kaip čia pasakius, aš net nežinau tiksliai, čia apibrėžimo, aš net jo neskaitysiu dabar, nes nėra prasmės, bet tikrai, bet tokį mes visuomenę kuriam ir iš to ateinam, tai, bet tikrai, ne kad Dievas sukūrė žmogų ir orų žmogus tik tada, kai daro, kaip čia, atlieka neatskiriamą pašaukimą žemė ir amžinai pašaukimą fuck you, tiesiog. Taigi vaiko ateimas į pasaulį, jis iš tikrųjų turi atitikti jo orumą. Žinome puikiai, kad meilė tose laboratorijose jos su žiburiu nerasi. O žmogus ateina į... Jeigu kažkokia yra medicinė liga ir moteris negali pastoti, arba, nu, moteris su vyru, eigės vyrui, gali būti problemos, tiesiog negali. Tada pasikliauna medicina ir dirbtinį tapų įsinimą. Realiai, jie susilaukia vaiko, bet pagal šito žmonės tai nebūtų oru. Ir tas vaikas turbūt net neturėjo gimti ir tie tėvai net neturėjo turėti vaiko, nes taigi tai nenatūralu. Ir ligonė jiems padėjo, žinai. Ir tai jau nebe pagal Dievo atvaizdą, nes žmogus sukurtas meilį negalėjo vaikus susilaukti. Tiesiog vis tie argumentai iš religinės pusės yra visiškai garbage, jie netinka jokiam civilizuotam pasaulyje, kur žmogus actually su žmogumi elgiamės kaip su orė būtybė, kur aprūpinam jį ir panašiai visokiom teisėm ir laisvėm. Ten yra orumas, čia nėra orumas, čia yra kalėjimas, kur tu pasitiki kažkokiu prieš tūkstančius metų parašytų, išverstų 15 kartų interpretuotų sugalvojimų be jokių įrodymų, be nieko. Čia visiškai absurdas. Bažnyčia šio klausimu, man atrodo, lankstesnė. Bažnyčia visais klausimais yra lankstesnė, o jeigu nėra, po kažkiek laiko tampa.
Tai ir parodo, kad religija ir bažnyčia turėtų būti žiūrimas kaip pajokos objektas visiškas ir neturėtų net egzistuoti jokio sprendimo prieimime. Nes jie visą laiką derinas, iš naujo perinterpretuoja dalykus, kad prisitaikytų prie to, kas dabar tipo priimtina ar panašiai. Tai koks čia mokslas, koks čia objektyvumas? Čia nieko objektyvaus. Visiškai nieko. Jie neturi, nežinau, nieko. Daugiausia prieš ką jie vis tiek lankstos, tai prieš mažamečius berniukus, to nepamirškim. Iškrypeliai, pedofilai, antžmogiai. Bet, jo, religija nieko objektyvaus neturi ir čia mes matom vieno žmogaus vartimus iš jo tikėjimo, kaip turėtų kiti žmonės gyventi gyvenimą, nes jo tikėjimas tai tam vadovauja. Ką mes matom, tai va ką matom, kad jisai nori vadovauti kaip kitos moterys ar kiti žmonės turi gyventi, nes jisai tiki dalykais, kurie neegzistuoja. Ir čia yra viskas. Iš meilės į šitą pasaulį ir meiliai. Tas procesas, kuris prasideda su gyvybės atėjimu, yra įrašytas į žmogaus prigimtį. Taigi... Nenorit gimdyti, įsivaikinkit, arba galbūt Cezarį gali daryti. Esmė ta, kad tu, jis, nieks neturim teisės aiškinti. Kaip kad tu tik keleivį paskui, kad tu nenori, kad tau aiškintų, kaip su tavo organais elgtis. My body, my choice. Taip, kad dabar tu lygiai tą patį pritaikai, kaip žmonės nori, taip tegu ir daro. Nes tavo pasakymas nenori gimdytis. Įvaikinkit, yra nurodymas, ką jie turėtų daryti. That's it. Tu neturi žodžio aiškint, kaip kiti žmonės turi ar nori gyventi, ar ką jam daryti. Tai shut the fuck up. Meilė, jinai iš tikrųjų yra ta, kuri gerbia ir kuri kūrė asmenį. Vaiko žinome, kad ir kačiukas, ir šuniukas turi tėtį ir mamą. Nerasit kitokio kačiuko. Bet tik žmogus yra tas, kuris turi tėtį ir mamą, bet jis turi ir šeimą. Taigi ir žmogaus atėjimas į pasaulį turėtų būtent atitikti tą vaiko orumą, kad jis turi ateiti prokreacijos būdu kaip dovana iš santokinio akto. Taigi... Žinot, tas gali dar vieną dieną, gal jau ne mūsų gyvenime, bet greičiausiai ne mūsų gyvenime, vieną dieną gali privesti prie kito kažkokio moralinio klausimo. Dabar, ne, 9 mėnesiai nešioja vaiką, taip, moteris, ok. Bet dabar kartais būna anksčiau ir mes realiai dedam vaiką į aparatą ir puikiai jis toliau užauga, viskas gerai. Tie ankstukai, kaip ten vadinasi. Dalykas yra tas, kad kai kurie dabar labai išgyvena anksti. Kiek aš ten kai klausiu, buvo, man atrodo, 5 mėnesį tas ankstukas išgyvenęs. Jau, nu, medicinos pagalba realiai išgyvenęs. Gerai, tai greičiausiai, jeigu reiktų spėti, kažkada bus įmanoma visus 9 mėnesius vaiką užauginti kažkokiam inkubatoriui. Ten, nežinau, išimi kiaušidę iš mamos, ten iš tėvo viską kažkaip. Gali būti, kad bus įmanoma. Ir tada bus turbūt klausimas. Ar tai etiška, ar moralu? Man net klausimo nėra, aišku. Jeigu mes su medicinos pagalba tą galim padaryti ir kad ir užauginti tėvams vaiką, it's fine. Bet greičiausiai tai būtų labai jau daug argumentų reikalaujantis. Bet čia ne mūsų gyvenimuose, man atrodo, tas jau tikrai, žinai. Taigi, kad vaiko prigimtinė teisė yra gimti santokoje, turėti tėvą ir motiną. Nes, tipo, by the way, nes, tipo, vis tiek, jeigu dabar, vat, po 5 mėnesių, realiai pusę laiko išnešinu, biškai daugiau negu pusę laiko išnešioji, ir paskui aparatė užauga, vis dar tavo vaikas. Ir tu nematai problemos, tavo vaikas. Gerai, o jeigu 3 mėnesius išnešioji savo organizme? Gerai, o jeigu mėnesį ir tada aparatai? Kur yra katofas, kur tu jau sakysi, čia nebe mano vaikas, žinai? Okei. Okay. Ar bus toks katofas? Tai tada gerai, dar kitas dalykas. Jeigu mes neturim to katofo ir visą laiką būtų, nu... Tai jeigu išims iš tavo organizmo kažką ir tada užaugins taip, tai vis tiek tavo vaikas bus ar jau nebe? Kur tie žmonės tą vat katofą? Ar jie tiesiog sako, gerai, jeigu tu neišnešioji 9 mėnesių, vaikas tiesiog jau nenormaliai, nu, tipo, kaip čia, ne orus, ir kaip čia net ne tavo, nes kaip jie čia sako, turi būti meilės, išraiška šeimos ir panašiai.
Bet jau dabar būna vat, porą mėnesių ar mėnesį aparatė, jisai pragulite, nu, tipo, kad gimtų ir kad gyvas būtų. Tai jeigu mes didinsim tą laiko tarpą, kiek jis laiko praleidžia ten, kur bus katofas, kur jau jų moralė nebeleisto. Vėlgi, jeigu žiūri viską išgalvotų popierių ir tekstų, visą laiką bus problemų. Jeigu žiūri objektyviai, visai kiti atsakymai bus. Gyventi šeimoje tikrai gali pripažinti kiekvienas, kuris yra protingas ir yra laisvas, turi minti neginantį savo poziciją, bet... Vaiko prigimtinė teisė yra gimti santokoje, turėti tėvą ir motiną ir gyventi šeimoje. Prigimtinė teisė vaiko yra gimti santokoje. Čia visiškai religinis jau dalykas jo. Okay, tas jų, vėlgi, man netinka jų panetkas ir jų supratimai, kokia vaiko prigimtinė teisė, kad gimti turi santokoje ir todėl tada eina dundukai ten iškart tuoktis, kai vaiką pasidaro netičiukai, iš karto reikia susirašyti. Ten, tai, popierį, tai nieko nereiškia, tu tą darai dirbtinai, čia nieko nėra apart dirbtinumas ir whatever, žinu toliau. Tiesiog nei vienas žmogus nepasakys kitaip. Čia galbūt irgi yra žmonių, kur kitaip galbūt yra susiklošiusios aplinkybės, bet nei vienas, nesutikau nei vieno, kuris pasakytų, kad būtų blogai, jeigu būčiau taip atėjęs į pasaulį. Kiekvienas norėtų taip. Kad žinome iš apreiškimo, kad žmogus yra Dievo norėtas dėl jo paties. Žmogus visuomet yra tikslas. Ir kada pasižiūrime į šitų technologijų patį procesą, tikrai žmogus, kuris ateina, ten nėra tikslas. Kaip mes galime apginti žmogaus orumą? Ta, kuris yra kitoks iš visų kitų kūrinių čia šitoje planetoje. Žinoma, mes... Reikia suprast, kad mes jau tiek toli nuėjom. Mes turim priimti jo pagrindą paklotą, ko aš nepriėmiau. Kiekvieną dalyką kritikavau. Ir jis toliau tęsė, tarsi mes priimtumėm ir neginčytumėm nieko. Nes dabar, vat, žmogaus orumas, kaip jį apginsime? O kas yra žmogaus orumas? Jisai pasakė ten, nu, prieš tai skaidrės. Tai jau padarė tos nelogiškus prielaidas, kurias, tipo, mes visi priėmom ir dabar jisai toliau vysto tą. Bet kai tu statai ant neteisingų pamatų argumentą, argumentas nėra teisingas. Jis nepastatė ant gerų argumentų nieko. Tai jis dabar viską, ką sakys, realiai jau ateina iš neteisingų argumentų. Anyway, žimtaliu. Turėtumėm laikytis pirmiausiai tų dėsnių, dorovinių dėsnių, kurie yra svarbus lygiai taip pat kaip gamtos dėsniai. Pabandykit priešintis gamtos dėsniams ir jūs tuoj pat pamatysit rezultatą. Doroviniai dėsniai taip pat parodys rezultatą, bet galbūt ne taip greitai. Taigi, mūsų laisvė visuomet yra susijusi su mūsų pasirinkimais. Ir arba mes savo pasirinkimais daromės labiau žmonėmis, arba mes nužmogėjam. Taip tau atrodo. Žinoma, kai kalbama apie mokslą, o čia esame toje šventovėje, kur yra mokslo šventovė, tas klausimas, ar mokslo laisvė jinai yra absoliuti? Iš tikrųjų... Ne, mes dabar neturim mokslas, limitus. Jisai neturi absoliučios laisvės. Yra tam tikros ribos ir jeigu mes paneigiame tas tikrovės, kas yra žmogus, jo gyvybė, ir jeigu mes prieštaraujam tiem doroviniam dėsniams, mes žinome, kad tai gali ir nuveda iš tikrųjų į pražūtį. Nežinau, ką aš čia kalbu. Mokslas ir technologijos yra vertingi ištekliai žmogų, kai jie jam tarnauja ir skatina jo visapusišką vystymąsi visų labai, tačiau jie patys savaime gali parodyti egzistencijos ir žmonijos pažangos prasmės. Savaime negali parodyti egzistencijos ir žmonijos pažangos prasmės. Pirmo, mokslas yra vienintelis procesas, kuris actually gali parodyti tą kažkokią prasmę ar egzistencijos ar žmonijos, jeigu jinai egzistuotų. Viskas kitkas, niekas kitas negalėtų. Greičiausiai visų pirma tokio dalyko čia nesakomas klausimas greičiausiai bus. Bet jeigu kažkas ir gali atsakyti iš tikro, objektyviai kaip yra, tai bus mokslas. Nes tai vienintelis procesas, kuris actually bando sužinoti objektyvę tiesą. Čia ką jis apaliuoja, patarnauja ir skatina jo visą pusį, visimas aš jau nežinau. Mokslas be sąžinės gali nuvesti žmogų tik į pražūtį, ne tik į pražūtį, bet gali pražūtį nuvesti.
Bet todėl mes egės ir turim labai daug limitų ten, etikos normos ir panašiai, bet jos ateina ne iš religijos, o iš visuomenės mūsų, iš filosofijos labiau. Okay. Taigi mokslas negali būti be etikos, jis negali būti be moralės. Štai čia matote profesorių Winstoną, kuris tyrinėja daugybę metų vaikus pradėtus mėgintuvėlį ir jisai sako labai aiškę tiesą, kad tai yra eksperimentas, kuris tęsiasi iki... Man klasiokas buvo paprastas vaikinukas ir patrusis mėgo ir panašiai ir pisti kunigas išėjo. Tai gal jam mažiau berniukai patiko ir... Dabar. Todėl, kad kaip visada ir yra įprasta, kas patenka į mediciną, pirmiausiai būna atliekami klinikiniai tyrimai. Būna atliekami tam tikri tyrimai, kurie įrodo saugumą. Šita technologija atėjo tiesiai iš niekur, apeinant visus įprastus reikalavimus. Tai yra eksperimentas. Žinoma, kad intervencija... Aš nežinau apie tą IPV gimdymą. Robert Winstonas yra... Born in London, medical career, jo jisai turi ilgą metę. Honors and awards, jisai turi labai daug iš tikrųjų apdovanojimų visokių, Jesus Christ. Paskutinius 20 metų visokių apdovanojimų ten buvo gavęs. Nuo 93 iki 2008 apdovanojimų visokie, belinkiek. Television documentaries, Your Life in Their Hands, BBC 79-87 metai, Making Babies, The Human Body, Secret Life of Twins, Child of Our Times, reiškia labai, aš nežinau nieko apie jį, aš pirmą kartą matau, bet jis reiškia labai daug čia ir apdovanojimų gavęs ir apie jį dokumentikas kūrė, okei. Okay. Ką jis apie jį parašė? Tūkstančiai IVF kūdikų yra tarsi žmogaus jūrų kiaulytės, nes buvo naudojami IVF metodai, kurie nebūtų. Okay. Tai yra eksperimentas. Žinoma, kad intervencija į žmogaus kūną, jinai negali būti nesusijusi su morale. Čia, kurie ruošiami gydytojais, jie turi puikiai suprasti, jie nebus staliai, kurie ateis. Ar mokslo laisvė yra absoliuti? Intervencija į žmogaus kūną visada veikia ne tik audinius organus ir jų funkcijas, bet ir įvairius lygmenis įtraukia patį žmogų. Dėl galbūt netiesiog, bet vis dėlto realiai, jie turi moralinę reikšmę ir atsakomybę. Turbūt čia galima sutikti netgi iš psichologinės pusės, aš nežinau, kokiu esi šitiki, bet jeigu tu intervenciją darai kažkokią žmogui, ten nežinau, tu psichišką jo tikrai gali paveikti. Kad, tipo, įtraukia patį žmogų, kad tai nėra tik audinius, nu, tipo, pavyzdžiui, padidinsi panai papus. Techniškai tu, nu, padarėjai audiniui, nu, ne organui, bet fiziškai padarėjai. Bet tu ir moteris psichiką pakeiti. Čia gal būtų gera pusė, gal kažkada į blogą, bet tu irgi tą padarai. Tai ką čia sako, intervencija į žmogaus kūną visada veikia ne tik audinius organus ir jų funkcijas, bet ir įvairiais lygmenimis atraukia patį žmogų. Turbūt jo, čia turbūt teisingai, psichologiškai kažkaip žmogaus protą, nu tą suvokimą jo turbūt šiur. Aš nemanau, kad kas nors ir sakytų taip. Todėl galbūt netiesiogiai, bet vis dėlto realiai jį turi moralinę reikšmę ir atsakomybę. Sure, turbūt pritariu tam. Yeah, sure. Jis ir padarys darbą gerai arba blogai. Jie visuomet padarys savo darbą, žinoma, gerai arba blogai, bet dar, ar jie išliks moralus savo veiksmais, ar jie bus kitaip vertinami. Žinoma, mokslininkams nepatinka, bet jie turi susitaikyti su tuo, kad kalbant apie žmogaus gyvybę, jie turi pripažinti. Jie nepajėgus su visom šiuolaikinėm technologijom sukurti vienalastės gyvybės, kurios iki šiol nebuvo. Pala, joks biologas ir gydytojas negali pagrįstai teikti, kad dėl savo mokslinės kompetencijos gali spręsti apie žmonių kilmę ir likimą. Nežinau, ką čia turiu minį. Čia norma reikia. Kai ypatingų būdų taikyti lytiškumą ir prokreacijos sritise, kurioje vyras ir moteris
aktualizuoja pamatinės meilės ir gyvybės vertybės. Tas, kurias jis nustatė, kur traukia iš religijos, kas yra nesąmonė. Tai, žinote, tokį turim posakį, nenoriu rusų kalbą sakyti, bet greuti, tai nestatyti. Daug lengviau yra greuti. Tai štai mokslininkai turi suprasti, kad prieš tą slėpinį, kuris čia neišvengiamai parodė, kad tai yra tikrų tikriausias stebuklas, mokslininko akimi žiūrint. Tai reiškia, kad jie turi šitą gyvybę gerbti. Kad gyvybė yra dovana. Mums aišku, iš kur ta dovana. Tai žinoma, jeigu vaikas... Svarbiausia yra neįkainojama gyvybės dovanos, kurią Dievas, kuris patikėjo žmogui vertė. Dera, kad kiekviena žmogus gyvybė būtų meilės aktų tarp sutuoktinių, kurie šiuo metu... Čia viskas iš religijos vertybės, čia nesąmonė. Jau paaiškinau, viskas dovana, ateina iš jo tikėjimų, iš jo religijos. Žmogus... Tai visiškai nieko neturėtų niekam reikšti. Ir nereiškia, kas nėra religingi. Vaiką. Žinoma, kas netikė dėl užinų, kurio jis tikit ir tiek. Todėl, kad niekas neturi teisės į dovaną. Tu ją gali gauti ir gali jos negauti. Niekas neturi teisės kitą žmogų. Labas, Martynai. Taigi, šitos intervencijos, kurios yra susijusios su žmogaus gyvybės pradėjimu, jos yra nepriimtinos ne dėl to, kad jos yra dirbtinės. Kartais girdim argumentą, nieko čia dirbtinio nėra, čia viskas yra natūralu. Kaip apie kontracepciją išnekant, sako, čiagi visos medžiagos natūralios, čia nieko dirbtino nėra. Iš tikrųjų, tos technologijos tikrai liudija, kad medicina yra menas. Nors aš dabar vis toliau imu abejoti, kad jau nebe menas, bet yra kažkas kito. Tačiau mes turime suprasti, kad žmogaus gyvybės atsiradimas, jis turi atitikti tai, kad jis ir jo orumą, kad jis ateina būtent kaip dovana į šitą pasaulį. Čia tokia... Jos turi būti, šios intervencijos neturi būti atmestas dėl to, kad jos yra dirbtinės, jos liudė medicinos meno galimybės, tačiau jos turi būti moraliai vertintos, atsižvelgiant į žmogaus asmens, kuris yra pašauktas įgyventi savo pašaukimą iš Dievo dovanoti meilę ir gyvybę orumą. Moraliai ir būna tada netgi pagal jo panetkės atsižvelgta, nes tada tėvai nusprendžia, kad jie nori, pavyzdžiui, dirbtinai apvaisinti ir tada gimsta. Tam padovana jiems ir jie tai vertina ir jie moraliai tai vertina, kad ta intervencija buvo morali tada šituo atveju. Nu, pagal jo panetkę nemorali, nes nenatūralu buvo, o viskas, kas nenatūralu, tai jau orumo nebeturės, nes ne Dievo sukurta. Bet realiai Dievas tada sukūrė žmogų, kuris sukūrė medicininį aparatą ir mokslą. Matot, Dievas veikia in mysterious ways, bet tada kodėl negalima to pritaikyti? Jeigu viskas yra Dievo planas, tai gerai, tada medikai, kurie sukūrė tą technologiją, Dievas jos atsiuntė. Kad sukurtų tą technologiją, kad galėtų vaikus turėti tie, kurie galbūt negalėtų be medicinos ir be medicininių intervencijų. Kodėl čia yra blogas dalykas tada, karočia. Tokia mažutė ištraukėlė parašiau iš vienos gydytojos chirurgės. Aš neplanavau nieko apie Šimonytę. Mano mokytojos, galiu sakyti, what? Periferijoje dirbančios ir dar šiandieną rašė tokį apsakymą, tokį, nežinau, kaip čia įvardinti literatūriškai, bet buvo tokie žodžiai, jis rašė apie operacinę kaip šventovę. Ir kada tu ateini į operacinę, tai operacinis stalas yra kaip altorius. Aš galvoju, tokie gydytojai turi ateiti į tai, kur yra to šventovės. Jeigu mes žinom, kas vyksta ant to stalo... Tai turi atrausti, bet kaip įsivaizdyti, bet ką aš apie tai turiu žiūrėti ir kalbėti? Čia, nu... Turi trauktis, kaip sveitis, ką, viskas? Na, ką tu, nu, ką aš turėčiau spėti, aš sakau, tu taip nusprendėjai, kad, tipo, kaip čia parašiai, ar tik kunigą žiūrėsim, ar dar spėsim Šimonytę, tipo, bet ką spėsim Šimonytę, ką apie ją, ką tau pasakyti? Tose klinikose, kurios... Nėra ten temos dabar jokios, taigi sako, nėra nieko. Sako, kad jos kūrė gyvybę, ant to pačio stalo yra žudomi negimę vaikai. Tai reiškia... Tas vėlgi evangelinis palyginimas, kur Jėzus susisukęs rimbą iš šventovės varė tuos, kurie ten buvo netitinkantis tos vietovės, tos vietos sakralumo. Manau, kad čia
yra nelaimė, kada tokie į tą šventovę ateina. Bet būtų geriau, kad jie ir suprastų, kad tai yra šventovė. Na žinoma, čia reikėtų tik paklausti vieno klausimo, ar mes norime būti pagimdyti, ar mes norim būti padaryti. Progresija versus reprodukcija. Okay. Jeigu lietuviai sako padaryti, jie kitaip dar galvoja, bet turiu mintį, ar mes norime būti pagimdyti, pradėti, ar pagaminti laboratorijoje. Ir štai mes matome du labai skirtingus procesus, kada vaikas ateina į pasaulį, kada jis yra atitinkantis jo orumą ir tos technologijos, kuriuose jis yra raidiškai kaip produktas. Na, sukūrime... Čia visiškai tragiški išvartimai vėlgi. Jis paklojo argumentus savo, kurie buvo visiškai nelogiški ir atėjo iš religijos ir visiškai subjektyvus. Ir dabar stato ant to toliau. Naudoja tą, tarsi tai būtų faktas, bet tai nėra faktas. Ir kai šia sako, vat vėlgi apie orumus kalba, mes nenustatėm, kad tai orumas. Tai tiesiog jo nuomonė yra, nes jo nuomonė ateina iš religijos. Todėl jis gali sakyti, kad pažeidžiamas orumas. Mes nenustatėm to. Ir visiškai jis nepažeidžiamas. Nes mes nenustatėm, iš kur iš vis žmogaus ateina orumas. Nes jis galvoja, kad iš religijos. Tai jis negali tų teiginių sakyti, bet techniškai gali, nes tipo, jam nebuvo kas paprieštarauti, nes jis čia savo, nu, savo kalbą daro, tai nu, čia ne debatė yra. Bet realiai, bet kokioje diskusijoje ateis kitas žmogus, gerai, orumas yra visai ne iš čia, todėl tu visiškai negali sakyti, kad orumas pažeidžiamas, nes pažeidžiamas orumas nėra. Tai ir dan, argumentą netaip tu turėtum dėlioti, jeigu norėtum, kad jis būtų logiškas ir įtikinantis, bet jie to nenori, nes... religingi žmonės, iš kur pas jos noras tiksliam argumentui. Ne, ne, viskas emocija, jausmas, subjektyvios įvertinimai, nežinau, absurdas. Iš meilės ir meiliai sutuoktiniai kaip dovanos susilaukia savo palikuonio, kaip dovanos susilaukia vaiko. Matėm, kaip tai yra svarbu tuose procesuose, kur ta gyvybė rutuliojasi. Baisu net ir įsivaizduoti, kaip tas embrionas, kuris užšaldytas daugybę metų, kaip jis toj laboratorijoje, kokie ten tie procesai, kuriuos matėm, kaip jie ten rutuliojasi. Pagaliau pasižiūrėkime... Kai užšaldo, tai procesai labai sulėtėja, ar aš klystu? Aš čia, aišku, čia ne mano sritis. Bet tai ten reiškia, tie procesai greičiausiai labai nevyksta iš viso, nes jie sustabdomi, nu, kai užšaldo ten iš esmės taip, ne, I don't know. Toje gamyboje žmogus yra labai nužmoginamas. Čia gaila, kad tokie buko mąstymo skleidžia Dievo žodį, man gaila, kad iš vis kažkas skleidžia Dievo žodį. Net buko mąstymo, protingo mąstymo, iš vis gaila, kad kažkas skleidžia Dievo žodį. Ką jis sakė čia? Toje gamyboje žmogus yra labai nužmoginamas. Čia... Žmogus nėra nužmoginamas, tai visiškai neturi jokio pagrindo objektyviai taip sakyti. Jis tą sako tik dėl to, kad pagal jį subjektyviai dalykai žmogus turi orumą ir yra žmogus tik tada, kai gyvena natūraliai, nes jam taip knyga pasakė, kuri interpretavosi nidėdės šimtus kartų iš skirtingų kalbų vertę ir panašiai, kur keičiasi su laiku, nes reikia prisitaikyti prie laiko, tai rodo, kad objektyvumo ten jokio nėra, o tiesiog prisitaikymas prie laiko ir interpretavęs iš naujo tų pačių žodžių parašytų, kad atitiktų labiau dabartinius laikus, tai reiškia, kad ten objektyvumo visiškai nėra. Tik kai jis sako, pažeidžia, nu žmogina, tai nieko nereiškia, tai nėra neteisybė, tai nėra teisybė. Tai yra tik tai tie, kurie kažką pagamina, tie, kurie duoda lytinės ląsteles, jie yra tik reproduktoriai, bet kaip tada... Keleivis toje pasakys patį didžiausiai brandėdą argumentą už religiją, bet religija kaip ir reikalinga tiems, kurie neseka įstatymų ir politikos, tai prilaiko kažkiek, manau, nuo nusikaltimų. Ne, jos gali prilaikyti, bet tam jos nereikia, nes todėl mes ir turim įstatymus, ir jų leidime religija nedalyvauja, ir tie... moralinį principą ateina iš kitur, ne iš religijos, nes religija neturėtų techniškai kišas, bet neturėtų teisės kišnis įstatymus, tai ne. Žmogus nepažeidžia įstatymų ir pilnai užtenka priežasčių, kodėl nepažeisti įstatymų ir be religijos. Tas buvo įrodyta kartas po karto. Dabar kai kam religija gali suteikti tuos, bet to nereikia. Tuos dalykus gauti turėtų žmogus iš kitur. Tame esmė, viską, ką religija suteikia, ir jinai gali suteikti tam tikrus gerus dalykus žmogui, bet viską, ką religija suteikia, galima padaryti, kad žmogus gautų iš kitur. Kai gauna iš religijos, žmogus neatsirinks
tik tų gerųjų dalykų. Jis gaus dar ir tos tragiškus dalykus. Ir čia yra didžiausia problema su religija. Bet apie tą aš kalbėjau ir su Ramūnu, ir su bet kuo galiu kalbėti, bet anyway. Da, su tėvyste. Pagaliau ir lyčių lygiavertiškumas labai pasikeičia. Tai jeigu kalbėsim apie tolesnį technologijų vystimas ir kad žmogus atsiras, tarkim, klonavimo būdu, tai turėtumėm suprasti, kad iškyla egzistencinė problema vyrams, jie iš viso... Kam reikalingi vyrai žmonės... Na, būtiniam naudoj... Gerai. Kodėl tu pasakai vyrams? O jeigu mes sukursim robotę AI, jeigu sukursim androidę robotę, kuri va bus inkubatorius, moteris nebereikalingos tampa. Jeigu mes galim klonuoti, kam moteris yra reikalingos? Jeigu mes galim vat, kaip pagal jį tiesiog vat, klonuoti vaiką, ar ne tik klonuoti, užauginti nuo nulio, pavyzdžiui, ten. Sukuriam androidą, išrenkam jam išvaizdą, kokią norim pagal žmogaus, pagal vyro užsakymą, tada aplaudinam AI į jos smegenis, kad vat, galėtų šnekėti su tavim. Viskas, kam tada moteris reikalingos, bet jo, jis teisybė, pažymas lyčių lygivertiškumas pagal jo tą scenarių, taip, būtų pažydžiamas, bet čia vėlgi jos sukurtas scenarius. Paimui taip. Bet vaikų pradėjimui jų nebereikės. Taigi prokreacijoje mes matome, kad visa tai, kas vyksta, kyla iš to, kad žmogaus orumas yra būtent toks. Ir medicina turėtų labai aiškiai tai įvertinti, kad tai yra ne jų sukurtas dalykas, ne jų padarytas dalykas. Na, reprodukcijoje, kaip matome, santokinio akto iš viso nebelieka. Santokinio akto nebelieka. Prie ko čia orumas, jisai padarė, jisai pasakė, prie ko čia orumas yra per pirmas dvi minutės. Tai aš nežinau, atsisukti, beliks pažiūrėti. Ir jis tą naudoja toliau. Bet aš ką ir sakiau jau penkis kartus, kad pirminė prielaida jis padarė neteisinga, bet jis tą naudoja kaip toliau argumentui. Nu, savo argumentą taip ir nu, dėsto. Pradžią padarė blogą, pagrindą blogą, nelogišką, neteisingą, bet jis tą priema kaip faktą ir toliau dabar dėsto. Bet realiai jam orumas ir orų žmogus tik tada, kai natūraliai pagimdo netgi, ten be jokių ten Cezario pliūvių, nu, gal ne visai taip, bet tipo, kai ir natūraliai viskas ir santokui tėvams gimsta vaikas, tik tada jis orus yra. Tai kai tu tokią prielaidą padarai, tada tu gali sakyti, kad reprodukcija yra prie žmogaus orumo. Bet niekas nesutiks pirmiausia, nu, ne niekas, o žmogas nesutinka ir aš nesutinku tiem pirmiem tinginiam. Tai jis negalėtų net to sakyti, bet jis čia, nu, ne debatė yra, čia jis tiesiog pričina, tai jis ir gali daryti, ką nori. Tas, kas gimsta, nebėra būtent jų vaisius. Taigi, medicininis veiksmas, jisai ne tai, kad pasitarnauja su tuoktiniams, kurie dėl įvairių priežasčių negali susilaukti vaikų, bet juos iš viso pastumia, jie nebėra reikalingi. Svarbu būtų pagal... Pavyzdžiui, netgi sekantis. Tokiu atveju, čia tas reprodukcija, kai, nu, I guess, medicinė procedūra pakeičia tą tipo, nu, natūralų vaiko gimimą, ne. Tokiu atveju medicininis veiksmas tarnauja nesantokiniai sąjungai, kaip turėtų tarnauti, bet pasisavina prokreacijos funkciją ir tai prieštarauja sutuoktinių ir gimstančio vaiko orumui bei netimomoms teisėms. Teisėms ne, orumui ne, tą jau paaiškinau kodėl, bet pavyzdžiui, čia vat, kaip turėtų tarnauti, says you. Čia yra tik tavo subjektyvus įsitikinimas, kuris atėjo iš religinės knygos, kurią rašė, vertė, interpretavo dėdai, kurių dalis buvo pedofilai. Bet čia, iš čia ateina tas turėtų tarnauti santokiniai sąjungai. Says you. Nepritariu, kiti nepritaria, fakos savo religiją ir panetkim atėjusiam iš religijos. Pamintos lytinės lastelės. Tai aišku, su toktiniu orumui, ką mes galėtumėm pasakyti, vaiko orumui. Pagaliau, kur tas vaikas auks, pasižiūrėkime dabar surogatinė motinystė, vaikai yra tiesiog perkami ir parduodami. Savaime suprantama reprodukcija... Tai buvo ir anksčiau gerai, tam net medicinos nereikėjo. Kai buvo religija dar daug aukščiau visuomenės
kaip čia, populiarume. Žinok, žmonės pardavinėjo, ypač jeigu jų oda biški tamsesnė buvo, vaikus pardavinėjo ir pirko, taip kad nežinau, seniai, ar tu gali dabar tą naudoti kaip argumentą savo high groundui. Vaflis. Rusijoje dingsta tas supratimas apie vaiką kaip dovaną. Čia, žinoma, yra kalbama apie tai, kad pildomi tėvų norai, jie nori ne bet kokio vaiko, o tokio, kokio jie nori vaiko. Taigi tos sąlygos yra labai aiškios ir pagarbos vaikui savaime suprantama nebeišlieka. Labai aiškios. Toks mąstymas neleidžia priimti vaiko kaip netikėtos ir nepelnytos dievo dovanos. Vaikas veikiau suvokimas tik kaip tėvų troškimo objektas, aš noriu vaiko arba aš labai norėjau būtent tokio vaiko. Vaiko vertė priklauso tik nuo tėvų valios. Vaikas nebepažįstamas toks, kokius jis yra. Kažkas vien dėl to savo buvimo reikalavo absoliučiai absoliučios pagal. Čia, Belėm, kokie išvartinimai, vaiko vertė, netgi pagal tos argumentus nepriklausoma, tik nuo tėvų valios, negali taip sakyti, praleidi žingsnius. Nu, pagal jų panesgas, jeigu vaikas rūmo turi ir aigės tik tada, kai santukai gimsta ir tik kai natūraliai, bet aš nesutinku, tai man net negalioja šitas tada, kaip aš matau šitą. Vaiko vertė ne nuo to priklauso, nes vaiko rūmas ne nuo to priklauso, žmogaus rūmas ne nuo to priklauso. Aiškios ir pagarbos vaikui savaime suprantama nebeišlieka. Tai kaip ir klausiau, ar jūs norite būti pagimdyti ar pagaminti, tai savaime suprantama, kiekvienas norėtų būti iš meilės pradėtas, mamos pagimdytas, tėvelių auginamas ir gyventi šeimoje. Mes gyvybės nekuriam, mes tik ją priimam. Taigi apvaisinimo mėgintuvėlėje atveju... Ar tu čia įsižiūrėti, kad žodį gimdo pasakys, ar nekuria who gives a shit? Gerai, pagaminom vaiką, dabar netaip sako. Who gives a shit, kokį žodį naudosim? Žodžiai yra žodžiai. Susilaukiam vaiko, pagimdėm vaiką, nu nebūtų accurate, jeigu tu negimdėjai. Gali sakyti, susilaukiam vaiko. Gali sakyti, pagaminom vaiką. Sukūrėm vaiką, gali sakyti. Who gives a shit, kokį žodį naudosim, bet jiems svarbu. Nes jie neturi prie kojegės prisipis daugiau, tai o, jie neteisingai sako, kad gimdė vaiką. Okay, seni. Sutuoktiniai dalyvauja šitame procese tik tiek, kiek jie yra reikalingi dėl lytinių lastelių. Bet kaip žinia, tų lytinių lastelių pardavėjų netrūksta. Taigi, o kur tuomet yra tas ryšys vaiko, tėčio ir mamos? Žinoma, kad reprodukcija yra labai nužmoginanti ir patys terminai labai jau aiškiai sako. Reprodukcija yra visiškai dehumanizuota ir mechanizuota. Says you, vėl. Esmė, kad visas šitas video yra vieno žmogaus nuomonė. Ir jis visiškai turi teisę turėti tą nuomonę, bet yra vieno žmogaus nuomonė. Kai kurie pritarsio nuomonė, kai kurie ne, bet čia nėra nieko objektyvaus. Nebent pamiršau gal koks vienas punktas ir buvo, bet nieko objektyvus. Viskas yra subjektyvu. Jokių domenų, jokių kažkokių objektyvių, nes čia visiškai, jo, subjektyvus dalykai. Čia yra tiesiog jo nuomonė ir viskas. Bet jis pateikė tą, kaip kad tai būtų realybė, tiesa, ta vienintelė tiesa, objektyvumas. Bet tai nėra taip. Tai yra visiškai išgalvota belenkas. And that's it. Nes vėlgi, jis man atrodo nelabai suprasnit, kas yra objektyvumas. Iš tikro, man atrodo, didžioji dauguma žmonių nesupranta, kas yra objektyvumas. Ir kas yra objektyvi realybė. Ir net nesuvokia, kas tas actually yra. Tai anyway, jisai tikrai, tai jo. Čia tas toks, aš nervuojas, nes man žiauriu išpisa tokie nelogiški žmonės. Bet jis visiškai turi teisę galvoti šitus dalykus. Bet kai jis patikinėja va tokį, kad čia yra vos net teisybė, tai jis taip patikė kaip teisybė. Tai, kad tu tiki tuo, nepadaro to teisybė. Tai tiek. Nes reprodukcinės teisės, reprodukcinės technologijos, tai visi zootechniniai terminai. Reproduktoriai, tai yra mums seniai žinomi, bet visi jie perkelti į mūsų žmonių sferą. Ir manau, kad tai yra, kas mus ne tai, kad padarė labiau žmonėmis, bet mus pastumėjo į tų raguočių ir kitokių, kuriems reproduktorių pagalba reikalinga. Žinoma, kad šita naujoji tvarka į vaikus žiūri kaip į pagamintus objektus, kaip į prekes. Ir turiu pasakyti, kad labai paklausias ir turinčias didelę kainą.
Pagaliau mes matome tokį sunkiai anksčiau įsivaizduojamą dalyką, kad jeigu jie netitinka kažkieno standartų, jie gali būti tiesiog sunaikinti. Įteisinta yra preimplantacinė diagnostika, o ką tai reiškia tam, kuris jau pradėjo savo gyvenimą nuo apvaisinimo momento, kad jisai gali būti atrinktas, kažkieno nuspręsta, kad jis netinkamas ir tokiu būdu. Bet čia yra valid klausimai, kuriuos atsakinėsim vieną dieną, kai ten galės, pavyzdžiui, gydyti visokias, nežinau, nu, ir ne tik lygas gydyti, bet jo, tipo, padarė testą ir vaikas ten kokį, nu, jau žino, kad vaikas gims ir Dauno sindromą turės, pavyzdžiui. Tėvai gali pasirinkti abortą daryti. Jie, aišku, sakys, kad tai yra viskai amoralu ir panašiai. Aš nemanau, kad tokį pasirinkimą, jeigu tėvai turi, kad tai yra amoralu ar kažką. Jeigu jis ten, nes, nu, jiems yra natūralu, tu turi gimdyti ir ten natūraliai viskas turi būti, aš nemanau taip. Bet kažkur greičiausiai bus riba galbūt, nes tada mes prieinam prie to, žinai, jeigu tu galėtum pasirinkti savo vaikui, kokią ligą jisai gali sirgti, kokią negali, žinai, kas yra liga ir kas nėra liga. Pavyzdžiui, gerai, kokia kondicija yra liga. Pirma, mes atmetam visas sunkiausias, gerai ten, kad vaikas negimtų ten Dauno sindromų sergantis, ten kokią ligą turintis, nu tokia, okei. Kas tada? Vienas ADD turės, vienas autizmo spektrė bus. Vienas bus toks kaip aš, kitas bus standartinis, kitoks, žinai. Tas, nu, sveikas, stiprus, žinai. Ką tėvai dabar rinksis? Ir čia jau prasėda šita, kaip ten tas vadinas eugeniks prasėda iš esmės, kur tu pradėjai jau tada rinktis ir žmonių vairovės tada žiek jau nebelieka, nes jeigu tu būsi gal fiziškai silpnesnis pagal savo genus, arba turėsi kažkokį vat, protinį tą, kaip ten tą manierizmą kažkokį kitokį biškį, fantaziją turėsi ir čia jau yra minusas, nes tu žinai, žmonės gali nuspręsti, kas yra minusas, kas nėra iš tikrųjų minusas, arba žodbūt, arba jie turi savo pliusų, nu ir supranta tą problemą jau. Ir čia realiai yra visai neblogas argumentas, kad jei gamnys netinka kažkieno standartų įsatmetamas, bet dabar, nežinau, dabar mes tikrai dar nedėjom not even close iki šito, kad būtų tai problema. Sunaikinamas. Taigi, visame šitame procese, kuris yra tikrai nesukilninantį žmogų, bet nužmoginantis. Nes, pavyzdžiui, aš pritariu, jeigu tu pasidarai testą ir tau žiūrė, kad ateina, okei, okay, jisai bus vyras, fine, baltodis, fine, ūgis 1,85 m, fine, jis bus religingas, abort, žinai, pritariu, tai pasikritimėm religijos, ne, aš jokau, gerai. Mes prarandam ir tą suvokimą, o kam yra ir ta šeima reikalinga. O vis tik atsakyti į tą klausimą yra ir netaip sudėtinga. Tos vaiko prigimtinės teisės, apie kurias aš jau užsiminiau. Kiekvienas nori, kad būtų taip. Tai ir profesorius Veryga, kai sakė, nu neteisinga yra sakyti ir pasiūlyti kitam to, kas tau pačiam būtų buvę pražutinga. Nežinau, kaip jaučiasi tie, kurie būtent vykdo tuos procesus ir jiems ta žmogaus gyvybė, čia vienu daugiau ar mažiau, čia klinikinis atvejis ar ne, bet mes kalbam apie sakralius dalykus. Čia nėra atvejai, čia yra atskiros žmogaus gyvybės, atskirų žmonių gyvenimai ir štai kiti jaučiasi galį daryti tai, kaip jiems atrodo ir nuspręsti dėl šitų žmonių likimo ir jų ateities. Dabar pabaigsiu irgi jau kaip kunigas apie tą pasaulio pabaigą, nes čia daug buvo kalbama iš tikrųjų. Man patinka šių laikų mąstytojo Luiso toks įsivaizdavimas apie pasaulio mąstytojo pabaigą. Nu, okay. Jisai sako, jeigu jūs žiūrite spektaklį ir pagaliau pabaigoje jūs pamatote, kad išėjo režisierius arba išėjo pjesės autorius, tai jūs ką suprantat, kad jau spektaklio pabaiga. Tai iš tikrųjų, kuomet mes pamatysim tą režisierių laikų pabaigoj, bus spektaklio pabaiga. O Dieve man. Bet mums reikia suprasti, kad to mums bijoti nereikia. Pasaulio pabaiga nebus, kad čia viskas tik išsikvėpė, baigėsi resursai, pišt ir pasaulis sunyko, subliuško
ir iš to nieko neliko. Nemanau, kad kažkas galvoja, kad tai bus. Tas režisierius, manau, tą padarys ypatingų būdų. Ypatingų būdų ir tokiu, kuris mums bus kaip žmonėms, manau, toks, apie kurį mes užtat ir įsivaizduoti negalim. Bet jis kontroliuoja tą procesą. Ne šitie veikėjai, kurie čia tą daro, ne kažkas, kurie daro ir tokius dalykus, kurie gali sukelti katastrofas, ne jie yra režisieriai. Taigi, laukim ir dirbkim, nebijokim, nebijokim sakyti, nors tos priešpriešos labai daug mes ir sutiksim, bet paskui bus daugiau ar mažiau aišku. Ačiū uždėmesi. Okay. Ačiū už nuomonę subjektyvę, bet čia nieko objektyvaus nėra, teisybės nėra nelašo ir visiškai galima visiškai nepritarti ir turėti viską kitokias vertybės, nes čia nieko objektyvaus nėra ir čia yra tik žmogaus nuomonė. Jis ją patikė kaip teisybę ir faktus, na, aišku, didžiaudama žmonių, kai savo pričins dalykus, kaip čia, patiknėsios kaip teisybė, bet jo, reikia suvokti, kad čia nėra teisybė, čia yra tik jo nuomonė. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazmin.